kas ta atmosfera, kuri buvo meninė gyvenime, tada buvo svarbiausia, kai tu pradėjai dirbti kaip menininkas ir ieško save. Ar svarbu buvo tai, kad tu su Linu Katinu gyvenai ir turėjai tokį santykį didesnį su tapytojų tarpė, ne tik su vien grafiku? Aš nežinau, kad tas tapybos poveikis ne todėl turbūt, kad vyras buvo tapytojas ir taip, ir yra taip, bet galbūt va tokių žinių, kadangi aš iš Kauno ir iš tokios, kaip čia pasakius, nemeninės aplinkos, nors mano ten varsa, kur kaip dėdė muzikavo, mamytė eiles rašė ir brolis jumoreskas rašė, kad kažkur tas galbūt genas mūsų giminė yra tas toksai kūrybinis. Bet tik tiek, kaip aš sakau, kad formavimus viskas turi turbūt įtakos. Ar tai tiesioginės, ar netiesioginės, kažkur pasamoniniai tokie dalykai išlieka. Aišku, labai reiškia, įspūdį darė Katino biblioteka, reiškia, tos knygos, kurias... Senojo Katino, taip. Be abejo, kad taip. Paskui buvo ir aplinka, ir Šerijus, ir Antanavičius, ir tos parodos, reiškia, tos neoficialios tokios, kur vykdavo ten, čia Šerio namuose, ar ten kitose vietose. Ir buvo tikrai labai įdomus laikas, nes, sakyčiau, dabar labai sekularizavosi viskas, reiškia, taip ir taip. O tada kažkaip laikėsi visi kartu, reiškia, visi vienodi buvom, visi tokie žodžiai. Turbūt. Ir aišku, sakau, žinoma, kad tos savieškos tokios, reiškia, buvo tokios, galbūt, ilgos ir įdomios, ir skausmingos kartu galbūt, nes tikrai, reiškia, neformavo dailės institutas, reiškia, tokie. Bet aišku, būdavo galbūt tokie kaip grinuoliai, kurie iš karto, kaip Petras Riepšys ar ten taip, kurio nepakeisi, žodžiu, kad jau žinojo savo kelią. Taip. Kita tokia dalyka, kurį visada pastebėdavo tavo darbuose, tai buvo toks ryšys su rytų menu. Ir dėl to galbūt, kad tai popieriaus menas ir darbas su popierium, ir kad tu dėl to, kad tu visą laiką kaip japoniškai klasikinė grafika tapyba, tu derini visada realistinį elementą labai natūraliai ir organiškai su visiškai geometriniu ir abstrahuotu. Toks ornamentas ir realistinis motyvas tau susiderina visiškai lengvai kaip rytų kultūra. Ir ar tas santykis su rytų kultūra tau buvo svarbus visais periodais, ar tai tiesiog tokia sielos giminystė, ar pastovas interesas? Nu, sunku tiesiog pasakyti, aš kartais pati save klausdavau to, nes kažkokia, pasakau, ta būtent domėjimas, jis visą laiką rytų poezija, rytų literatūra, be abejo, ir dailė taip pat, taip, bet tik tai daug, ir siekis toks buvo, bet buvo taip, reikėjo daug atmesti savyje, reiškia, ir aš nežinau, dabar aš nepasiekiau turbūt šito, nes visą laiką aš kažkaip lyg taip stengiausi valyti tą savo meną nuo nereikalingų kažkokių detalių, o prigimtis kažkur mane nuvesdavo, aiškiai, visai ne to keliu, kurį aš užsibrėžiu. Ir čia sakau, kažkoks va toks labirintas ir turbūt iki gyvenimo pabaigos įstesi. Taip, to nežinau, aiškiai, kaip čia, bet siekis tai yra ryškus toksai. Ir tikrai, aiškiai, galbūt ne visai nuo pat pirmųjų kūrybos metų, bet tik tie, gal prigimti kažkokia dalis ir natūrali tokia buvo, kurią norėjau žadinti savyje, žodžiu. Tai liaudės kūryba kažkaip, čia buvo tas lyg tai, toks irgi pasamoninis galbūt variklis, bet aišku, norėjausi labai ieškojau tos šiuolaikiškos formos, kad tai, kaip aš dažnai sakau, kad liaudės kūryba tai nėra tik indas, kaip pernešamas iš vienos vietos į kitą, kad jis turi gauti šiuolaikinės formas ir būtent estetinė ta pusė, kūryboje labai buvo svarbi, kaip tą padaryti, žodžiu. Ir norėjau tokios ir iš saviraiškos atitinkamos. Ieškojau aš jos. Iš iliustracijų galbūt atėjo tas
spalva į mano grafiką. Nes iš tikrųjų, kai darai knygą, dirbi su spalva ir kažkaip norėjosi ir tą juodai baltą grafiką praturtinti. Ir gal iš pradžių būdavo tik tai kažkokie va, tokie maži elementai tokie. Ir dabar vėlgi ratas tik tai užsidaro, vėlgi grįžtu prie pilkai juodos reiškia kažkokios ir su tokiais intarpais mažai spalvos, kad kažkokia simetrija atsiranda, aišku, gal kitam lygmenį jau, bet tos kažkokia šis va tokia, kad reiškia rodinuko pradėjo to lyg tai galbūt, bet aišku viskas kitaip. Kaip gimsta idėja jums? Iš visko, kaip aš sakiau, iš gražaus teksto, iš muzikos, iš koncerto kokio gero. Ir tikrai kažkaip atsiveria, va būtent, kaip sakau, tas įvyksta arba gerą darbą, kaip aš sakau, pamatai, iškia parodoj, įkvėpia kažko kolegos darbas, koks nors labai patikęs. Ir būtent va tai vardinu, kad kažkas krepštelį vidų, lyg tai atsidaro durelės kažkokios ir žinai, kad turi pati padaryti. Kelintų metų darbas, dar nepasirūk. 2002, va čia jie pakėlą. Gyvenimo smulkmenos tokie, tokių visokių, sako, laisvo piešinio truputį, reiškia, realistinio elementų daug primėtita, kaip ir tos gyvenimo smulkmenos. Nu, ta galbūt literatūra yra mano, tose, nors kiek į abstraktus atrodytų tie darbai, bet tikrai mane visados įvedai tam tikrą kelią, tam tikrą gyvenimo, tai yra darbo apmąstymo, reiškia kažkokį būdą tokį, kaip, koks jis turėtų būti, o man būtent literatūriški galbūt tokie impulsai būna dažnai. Bet nebandot rašyti kokiu nors tekstu? A, truputį rašau. Prozą, kaip žinok, vakar kaip tik siuntėm ten į tokį katalogą mano tokį tekstą, tai mano nukė jau sako, oi, močiutė, tai jau čia poezija. Aš sako, aš kartais bandau parašyti, žodžiu, tokiais. Nu, čia irgi pavadinimas eilėraštis danguje, tai tarkim, man irgi man labai gražus tas posakis kažkoks ir bandžiau vizualizuoti, va tokį, va, kad čia būtent nuo pavadinimo šitas darbas prasidėjo. Truputis atina tas lemiama. Čia irgi tik vienas, čia reiškia žodžiu toksai irgi. Sako pavadinimai galbūt irgi literatūriniai, kad aš grinai daugiau iš nuotaikos. Kartais būna, kad pavadinimą sugalvoju iš karto ir tada man tada duoda kažkokį postumį komponuojant darbą. O kartais padarai darbą ir paskui ilgai ir skausmingai ieškai to pavadinimo kažkokio tokio, va taip, kad man svarbus pavadinimas yra arba vienokio, arba kitokių būdų. Šita buvo apdovanota pereitais metais kaip gražiausia metų knyga. Ne dešimtų, bet devintų metų. Va šita? Šita, taip. Vaikų, reiškia vaikų iliustracijų. Labai konstruktyvų, labai žaisminga. Taip pat, sako, kažkokių vaikų pasiimti, man labai patinka dar. Užveda tave ten, žodžiu, sugalvoji, reiškia, viena sugalvoji, paskui atsivėl, reiškia, kažką. Čia smagu vietomis palikta ir vaikų pasireikšti. Tai man čia va, klausimai, bet tai, ne, tai tą dvi aš kažkaip palieku va dabar, iš knygos jau kažkaip palieku savaime, bet aišku, čia tai jau paišyti, jau reikia vaikams, jau kai ką, taip. Labai gerai. Kai turėsim muziejų, tai tokia yra mintis, kad reikia vaikams specialiai apie meną knygas va tokias kažkokias. Nes labai Lietuvoje praktiškai visiškai nėra tokio dalyko, o mat nuvažiuoja kur nors tėto galerijoje, tai iš tiesos lentynos yra vaikam prikrauta edukacinės knygos apie meną, bet tokia vat vaikiška kalba. Mačiau Bolonijos ir knygų mūgė labai dabar populiaru, reiškia, kad beveik visose leidyklose čia vėl kaip banga užėjo, reiškia, kad pristato, tarkim, reiškia, žodžiu, modernų meną, reiškia, tai vaikams priimtina forma, reiškia, aiškina detales, išaiškina, sakau, ir kad man ta idėja labai irgi patiko. Labai daug tokių knygų varčiau
šiais metais. Tai Lietuvoje tai tiesiog žiūrėtų. Tai va, Lietuvoje kažkas jau, gal atrodo, dabar jau pradės daryti, nes todėl, kad dabar tikrai net dominantė yra labai ryški tokia, kad kiekvienas stendas beveik turėjo va tokią va pristatomą ir pasaulinės, ir savo nacionalinės, ryškio žodžių, būtent dailės. Nes visi, kur nuvažiuoja, visi muziejai pilni, visi muziejų knygynai pilni tokių knygų yra. Aha. Tai jau tik tai pas mus tuštuma.